kokiu pločiu arba kokiu siaurumu reikia laikyti štangą. Atliekant štangos spaudimą nuo krūtinės siaurų paėmimu, kas yra vienas iš bazinių pratimų, trisepsui bazinis, yra todėl, kad jis atliekamas per du sąnarius. Per alkūnės sąnarį, per kurį juda tricepsas, ir per peties. Ir kai atliekamas per du sąnarius, tai reiškia, kad dirba, dalyvauja daugiau negu viena raumenų grupė. Tai tricepsas gaunasi kaip pagrindinė raumenų grupė ir tada pečių priekinė dalis ir šiek tiek krūtinė dirba neišvengiamai kaip pagalbiniai raumenys. Bet daugiausia nesusipratimų kyla dėl formuluotės štangos spaudimas siaurų paėmimų. Kai mes spaudžiame štangą nuo krūtinės, mes toks optimalus variantas yra laikyti štangą tokiu paėmimu, kad kai štanga yra nuleista, ant krūtinės dilbiai būtų vertikalūs. Ne, tai yra tas klasikinis štangos spaudimas. Klasikinėme štangos spaudime pagrindinis raumuo yra krūtinė, o tada tricepsas ir priekinė pečių dalis yra pagalbinė. Spaudime siaurų paėmimu pagrindinis raumuo yra tricepsas, o krūtinė ir priekinė pečių dalis yra pagalbiniai, taigi šitoje vietoje vaidmenys susikeičia. Bet štangos spaudimas siaurų paėmimu turi būti toks, kad siauras paėmimas yra toks, koks yra mano torso plotis, kad kai nuleidžiu štangą ties krūtinės apačią, kad alkūnės galėčiau nuleisti šalia korpuso šono. Taip siaurai laikydamas, kiek įmanoma. Žinoma, tie žmonės, kurie turi jau labiau išvystytą platesnį nugarą, platesnį nugaros, platų ir raumenį labiau išvystytą, jie alkūnį labai smarkiai priglausti negali, nes platusis raumuo neleidžia taip jau smarkiai priglausti, alkūnės vis tiek gausis, kad jie šiek tiek į šonus, tačiau klaida yra imti štangą siauriau negu šitas riflius. Matote, čia jis dabar, ką aš turiu, tai aš turiu crossfito štangą. Crossfito štanga, jinai neturi rifliaus per vidurį. Sunkiosios atletikos štanga ir ta tokia kačiokiška štanga, kuri būna stora, jinai dar turi riflių per vidurį. Crossfito štanga 29 mm pločio yra ferrostorio sunkiosios atletikos 28 mm, o ta kačiokiška, kuri būna daugumoje kultūristinių sąlygų nuo 30 mm storio, tai jinai ta stora štanga. Beje, tas riflius tai yra ta grublėta štangos dalis, kuri yra sunkiosios atletikos štangų ir kačiokiškų štangų. Šitoje vietoje jinai reikalinga tam, kad kai yra daromi pritupimai, kai štanga guldoma ant pečių, kad jinai geriau prikiptų va prie maikutės, prie trapecijos, tam, kad jinai stabiliau gulėtų. Tai va, tai bet kuriuo atveju siauras paėmimas turi būti čia, kur prasideda riflius. Siauriau negu riflius imti ir nereikia. Čia riflius tam ir padarytas, agrupėta štangos dalis, kad čia naisva mes dėtumėm delnus ir riflius reikalingas tam, kad štanga prie mūsų delnų geriau prikiptų ir tam, kad mes ją stabiliau laikytumėm. Tai tas siauras paėmimas ir turi būti va toks, va tokiu va pločiu. Ne? Tai reiškia, kad aš, na, čia stogą neturiu, bet va, ruočiau, va, atsigulu ir da alkūnės galiu laikyti šalia savęs. Ir iš tos pozicijos nuleisdama štangą ties apatinė krūtinės dalimi ją išspaudžiu. Va, teisingas paėmimo plotis, va, paėmus per siaurai, yra neteisingas paėmimo plotis. Alkūnės jau šalis ir riešai yra užlaužinėjami. Čia yra tas štangos spaudimas siaurų paėmimu, kuris yra bazinis pratimas tricepsui. Jei jums ši informacija, kurią čia dalinuosi, pasirodė naudinga, tada daugiau mano turinio treniruočių, mitybos, maisto papildų, motivacijos, disciplinos temomis, kur aš kalbu po 40-60 minučių, galite rasti Contribee platformoje, pačioje dalinuosi nuorodą, kuri yra. Prisijungimo kaina yra tik tai 5 eurai per mėnesį ir ten yra jau virš 50 išsamių paskaitų. Turėdami tos prisijungimus, taip pat jūs turite galimybę klausti manęs ir gauti mano atsakymus apie jūsų treniruotes, apie jūsų mitybą ir taip pat gauti mano 20 ir daugiau jau netgi metų treniruočių, dietos laikymosi, dalyvavimo varžybose patirtį. Jeigu jūs norite, kad aš jums sudaryčiau treniruočių programą, individualią treniruočių programą arba individualų mitybos planą, tada su manimi susisiekti. Ir tai padaryti galite per mano, arba per mano Facebook, arba per mano Instagram, arba per mano internetinį puslapį andriuspaulikevičius.lt. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.